Groot. Groot. Groter. Groter. Klein. Klein. Kleiner. Kleiner. Meer. Meer. Minder. Minder. Welkom. Welkom. Groot. Groter. Klein. Kleiner. Meer. Minder. Welkom. 17-minute languages kursuose jūs išmoksite ilgalaikės atminties metodo pagalbą iki 5000 žodžių. Šis mokymosi metodas dar efektyvesnis negu šis video. Mūsų internetinėme puslapyje 17minutelanguages.com rasite kalbų kursų programinę įrangą kaip nemokamą demonstracinę versiją. Su ja galite ramiai išbandyti visus mokymosi metodus ir išmokti dar daugiau žodžių. Help. Help. Waarom? Waarom? Hoe? Hoe? Komen. Komen. Van. Van. Zien. Zien. Later. Later. Help. Waarom? Hoe? Komen. Van. Zien. Later. Įvairios kasdieninės užduotys ir didelis mokymosi metodų pasirinkimas paskatins jus kiekvieną dieną tęsti mokymasi. Mokymosi metodai pritaikyti kiekvienam besimokančiojo tipui suteikia didžiulį mokymosi malonumą. Aardig. Aardig. Leven. Leven. Ik ben geboren. Ik ben geboren. Het jaar. Het jaar. De vakantie. De vakantie. Nederland. Nederland. Het vliegtuig. Het vliegtuig. Aardig. Leven. Ik ben geboren. Het jaar. De vakantie. Nederland.
Het vliegtuig. 17 Minute Languages siūlo programinę įrangą Windows, Mac, Linux, Android, iOS. Išmokite kalbas daug greičiau nei tradiciniais mokymosi metodais. De bus. De bus. De vakantie. De vakantie. De morgen, de ochtend. De morgen, de ochtend. De avond. De avond. De zon. De zon. Zonnig. Zonnig. De zonsopgang. De zonsopgang. De bus. De vakantie. De morgen, de ochtend. De avond. De zon. Zonnig. De zonsopgang. Unikalus ilgalaikis atminties mokymosi metodas padės jums lengvai išmokti naują kalbą ir tik per trumpą laiką sklandžiai susikalbėti.